Kągi, sveiki bičiuliai, labas vakaras, sveikinasi su jumis jau ketvirtoji sportalaidė, aš Dalius Matvejevas ir du mano kolegos Regimantas Maliauskas ir Martynas Pocius. Sveiki, kolegos. Sveiki. Sveiki. Su kaktuvės, ane, vienas mėno jau, kai mes čia vargstam. Nu, mėno dar nesibaigė, o sausio trečia buvo. Gerai, toj olimpinės žaidynės bus, užgyvensim. Kaip savaitgalis, kaip kas marčiau girdėjau Šiauliuose, epidemija įsisuko, kaip sveikatos Šiauliuose, visi gyvi, sveiki. Dabar jo, atostogaujam sėkmingai jau visą savaitę, nu ne visi visą savaitę, kiti ten ir mažiau, bet ką žinau, mano asmeniškai lyg ir nieko gyventi galima, o kaip matot, gražus, šypsausi dar, o komandoje pačio irgi yra įvairių, yra lengvesnių formų, yra šiek tiek sunkesnių, bet laimiai kažkokių labai didelių ten sunkumų, didelių problemų kaip ir nėra, tai manau neužilgo atsigausim. Aišku, Regimantui atėjo kalėdas, bet loninės ilgai laukta suma startu, ne? Jo, man atėjo tos kalėdos, tai aš šiaip toks nedovaninis žmogus gyvenime, tai va, man dovanos įvykį gyvenime, tai pagaliau sulaukime, aišku, čia, nors aš sakiau, svajonę lietuvių pamatyti, reikia uždėti, kad vyra lietuvių, nes moterį lietuvių mes esam turėję. Rasimovičiūtę prieš jau nemažai metų, bet mastartę, tai sulaukim, dabar lauksim sekančio karto, kai rezultatas bus geresnis. Aišku, tai ką, mes šiandien pakalbėsim be abejo apie biatloną, apie žiemos sporto reikalus, kitus įvairius variantus. Tikimės, kad jeigu technika suveiks, jeigu viskas bus gerai, Modestas Vaičiulis, mūsų slidininkas, besiruošiantis Pekino žiemos olimpinėms žaidynėms prisijungs. Ir galbūt pakalbėsime gyvai, kaip jam sekasi, koks pasiruošimas, kokios nuotaikos. Tai, na, kaip kalbėjom, pradėti norėtųsi nuo to, ką sakėm, retai liesim ir retai liečiam, bet na, tas atvejis, kai verta pakalbėti, krepšinis įvyko Lietuvos derbis, Rytas Žalgiris, kai visi tikėjosi, kad Rytas laimės, kai Žalgiris kamuojamas įvairiausių problemų, na, bet tokiai situacijos taip atsitinka, kad būna, kad ir priešingai suveikia meškos paslaugą, padaro vieniems ir kaip tik motyvuoja kitus. Žalgiris laimėjo, tai tas derbis, manau, kad vien jau beveik pilna arena Vilniuje rodo, kad įvykis tikrai išskirtinis įvyko, tas susidomėjimas sugrįžo didžiulis, nes komandos labai turėjo didelių problemų rengant žiūrovus į arenas ir tarptautinėse rungtynėse ir Žalgiris Eurolygoje. Tai labai smagu, kad ten beveik, kiek ten, 8 ir 9 tūkstančiai žmonių ten skelbta, kad beveik viskas parduota, bet kiek girdėjau, skaičių po to mažesnis buvo vis tiek susirinko, tai lietuvišką krepšinį tai yra labai daug. Kaip Regimantai, tai iš principo nežiūrėjai toliau šitų krepšinio, ar matėjai vis tik? Aš su šitom rungtynėm susidūriau tik tai tokiu būdu, kad vakarop nuvažiavus nusipirkti batų, pastebėjau su ryto šalikai žmonių. Ir tada prisiminiau, kad tos rungtynės turėjo vykti. Tai mano toks santykis maždaug yra su Lietuvos krepšiniu. Nu, Marčiaus, santykis su Lietuvos krepšiniu didesnis, kaip pačiam pas viskas atrodė šį kartą? Na, iš esmės, aš vis tiek tam, kaip sakant, kadangi čia tiek yra mūsų varžovai, mano klubo varžovai, tai ten labai taip jau už kažkurią komandą tikrai nesirgau, bet aš manau, kad iš esmės įvyko tai, kas turėjo vykti. Nes na, Žalgiris, kaip bebūtų, vis tiek jie ant popieriaus. Vienam popieriaus yra tikrai geresnė komanda, geresni žaidėjai, daugiau patirties ir galbūt visos tos nelaimės, sakykime, jos dabar ištikusios ten ir traumos, ir tie COVID atvejai, tai galbūt dar labiau ją ir mobilizavo. O Rytas, manau, tiesiog nepatempė psichologiškai galbūt. Bet man, aišku, ten rungtynės ir rungtynė, man vėlgi tas įdomesnis faktas, o kaip ir tu sakei, kad 9 tūkstančiai žiūrovų klausimas, o vėlgi ar čia nebus koks paskutinis pasistardymas prieš galbūt galimus uždarimus, nes jau kai kurie jau Lietuvos rajoną jau užsuka, taip sakant, šlangutę šitiems renginiams, tai vat klausimas, kaip čia bus, ypač to atveju, kai artėja Karaliaus Mindaugo taurės rungtynės, vėl visos finalo ketvertas, vėlgi, kuris bus Vilniuje, tai vat įdomu, kaip ten, ar neteks nuo 9 tūkstančių, kurie buvo šį kartą arenoj, perėti vėl prie nulio, sakykim. Ja, labai būtų liūdna iš tikrųjų, bet pažiūrėsim, čia ne mum samprotaut epidemiologiniam temom.
Tai man irgi krepšys kažkaip žiūrėjau, bet nesupratau. Taip ir atrodo, Žalgiris kažkokių kosmosų nedarė, jokio dviračio didelio neišrado, vienas prieš vieną užcentravo, kur reiks, susirado tos nedidelius pranašumus savo. Ulanovas sumetė kelis tritaškius, kur neturėjome, dar ten keli įmei, krito tokie, kur užmetė ant lanko ir įkrito ir viskas ir užteko. Rytas kažkaip labiausiai, nu, ne tiek Žalgiris nustebino, kiek rytas nuvylė iš tikrųjų tie. Visi, ne vienas nieko neparodė iš esmės, ką gali. Na, buvo tik tai sužaidė pagal lūkesčių savo esminius, o visi kiti tai labai kažkaip nuvilinčiai. Na, manau, kad Žalgiris eliminavo irgi du pagrindinius dalykus. Galbūt, ką rytas turi, tai tritaškius. Rytas tikrai nepataikė. Ir greito puolimo. Rytas labai greitai bėganti komanda, labai mėgstanti šį sezoną, ypač tą daryti, bet vat, šito rungtynėse nepastebėjau. Tai, ir sakant, atėmė du svarbiausius ginklus komandos, tai rytui tikrai buvo nelengva. Na, matau, Modestas pasijungė prie mūsų, pabandom įsimes su ryšiu lyg ir labai, labai silpną ryšį rodo pas Modestą, bet Modestai Italijoje viešbutį turbūt, ar girdi bent jau mus. Jo, jo, džiu puikiai, jo, Italijoje apartamentas mes. Tai jo, nes strolė prieš savaitę buvo prisijungę, sakė irgi, ant geresnį Wi-Fi'us po to persijungė, tai geriau matėm, bet strigo, lūžo kartais, tai pabandom vis tiek, kol matysi, bendraut kartu smagu matyti, iš tikrųjų mes, na, girdėjau įžangą apie šiek tiek, apie krepšinį kalbėjom. Nesidomi, sėkikėl, gal žinai, kaip rytas už Žalgirį sužaidė savaitgalį? Nežinau, šiaip, ne, neseku dabar šiuo metu, bet nuo mažų dienų tai visą laiką Žalgirį palaikiau, bet kažkaip paskutiniais sezonais tai labai sunkiai sekasi, tai kažkaip, žinau, mažiau sėku juos. Aišku, tai va, tai Žalgiris laimėjo, mes va, ir bandom apsitart, suprast, kaip įvyko, nes atrodė, kad visi kalba, kad jau čia favoritai ne tie, laimės kiti. Nu ir ką, tai įdomios rungtynės buvo, kai kurie sprendimai įdomus, bet nežinau. Daug kas sako, viskas, LKL'as baigėsi ties šituo, nes prarado viltį tikėjimą rytų. Daug kas, kurie sakė, kad čia jau bus ir viskas, ir nežinau. Tai va. Dar gal užbaigiant temą, aš norėčiau šiek tiek irgi grįždamas, man labai patiko tas ryto fanų, didžiulis baneris, plakatas iškeltas vėliau, kur jau maksimalų dydį užima arenoje, kokį tik įmanoma. Ir ta fan scena man, nežinau, įspūdingai atrodė, aš jeigu kalbėsim apie ką mūsų ultros yra padarę Lietuvos sporte, apskritai aš prisimenu šitą, prisimenu pernykštį rytų tą, te prasideda titulo vagystė didelį iš mažosios arenos. Na ir porą dar pietų ketvirtos gal choreo prisimenu iš futbolo stadionų, ten su mumis su Sūduva buvo geras padarytas su košmaru Guobų gatvėj, bet tada taurė lygtyčia mes laimėjom. Tai man labai patinka, ką ryto fanai daro, jiems labai sekasi tą tokią transliuot žinę visą vienijančią bendruomenę. Jie kiekviena iš tų jėgų, kur gal padaro ten, kur klubui sunkiau sekasi, jie tą bendruomenę vilniečius kviečia prisijungti prie jų. Tai man tas labai patinka, jų visas darbas. Aišku, kiek esu girdėjęs, kad tik tai ta, kad ir ryto fanai šiek tiek bando iš tų ultrų žmonės kištis jau į klubo valdymą, nori prie sprendimų dalyvauti. Tai irgi kitas kraštutinumas, bet turbūt jie arčiausiai to, kas pasaulyje yra tokio, kur ultros tikrai yra jėga futbolė klube, ten kažkur ir ten klubas kartais tampa bejėgis prieš juos prie kito dalyko priveda. Tai va, kaip marčiau pas jūs Šiauliuose, fanai gyvi, kažkada su ryto fanai buvo konfliktas dėl būgna, buvo šiauliečių pavogę. Šiuo metu tos grupelės tikrai nebėra, kuri ten buvo senoji. Šiaip norėtume, kad kažkas būtų klubą, kaip sakant, palaikymui tikrai reikia, bet dirbtinai nenorim daryti kažko, kad kažką ieškoti ten kviesti, manom, kad vis tiek tai turėtų ateiti iš pačios bendruomenės. Dabar rezultatai šiemet tikrai neblogi, galvojam. Jau matom kažkokias užuomazgas, jau vienose rungtynėse, berods su Lietkabelio, gerai dar pamenu, jau buvo grupelė žmonių, kaip sakant, tai va, tai, nu, tikėsimės, kad atsiras, va, galbūt šis geresnis sezonas bus ta užuomazga, ta pradžia, nuo ko galėsim atsispirti ir jau turėsim kažkokią tai tą grupuotę. Aišku, klubas pats, kaip ir sakiau, kurti nenori, bet padėti tikrai yra pasiruošęs, jeigu kad atsirastų kažkoks entuziazmas iš pačios mūsų bendruomenės krepšinio Šiauliuose.
Aišku, gerai, kol yra Modestas, kol ir internetas veikia viešbučiuose, visai būna Modestai. Kur esi, kaip sekasi, kokioj dabar stadijoje, kas vyksta, gali trumpai papasakoti, tiesiog įvesti temą mus. Mes dabar esame Lyvijoje, kilometras 800 su trupučiu aukštyje. Stengiamės pabūti didesnį aukštį, taipogi, nes Pekinė irgi bus didelis aukštis, tai bandom prisitaikyti ir kad jaustumės panašiai ir nebūtų didelių skirtumų šiuo metu. O esame mes dabar jau 11 gal dieną nuo sausio 12, jo. Tai dar kelios dienos ir vyksim į namus. Baiginėjasi mūsų treniruočių stovykla. Tai darom, ką galim geriausiai, treniruojamės. Ir žiūrėsim, kokie visą vėliau. Aišku, tai laikas atiduot mūsų didžiausiam žiemos sporto ekspertui. Regimantas čia jau seniai spirga klausimais. Visiems tik duok paklausinėt. Regimantai, prašom. Dar vieną malonumą tau pabendrausiu sportininku tiesiai. Jo, tai pirmiausia, sveiki. Kaip mano kolegos čia podcast'e, jie gali kalbėti apie krepšinį ilgai, tai aš galiu kalbėti apie žiemos sportą panašiai ilgai, nes mano santykis su krepšiniu buvo, kaip vakar minėjau, dar neprisijungus Modestai, jog batus pirkau ir pamačiau ryto šalikus Vilniui, tai tik tiek mane domino tas krepšinis ir taip juos turiu. Tai labai pirmiausia, ačiū, kad prisijungėt, tenka sėkti ir karjerą jūsų ir taip toliau. Tai gal pradžioje labai toks paprastas klausimas, kaip paminėjot ką tik aukštikalnės ir čia, kaip sakau, lietuviams kaip lygumų kraštui pakankamai aktualus klausimas, bet bendrai kokia forma, vat, kaip žiūrit į savo formą šiuo metu? Na, šiuo metu, kaip čia pasakyti, tiksliau, šiuo metu jaučiuosi dabar jau neblogai, nes tik atvykus, tai keletą dienų važinėjomės ramiau, o po to bandžiau šiek tiek pasigreitėti, tą padaryti, kas yra artimiau varžyboms. Tai po 3 dienų buvo tokia savijauta nelabai kokia, tai toks truputį signalas ir pradedi per daug galvoti, ar viskas bus gerai, kai nuvyksime į Kiniją, nes dabar grįšime namo 5 dienoms, kažkur gaunasi, tai 5-6. Ir gausis, kad atvažiavus vasario 2 dieną, man varžybos bus po 6 dienų kažkur, nes aš vasario 8 dieną bus pagrindinis mano startas, sprintas. Tai vat dabar nežinau, kaip kokia situacija bus, grįžus namo lygumas ir po to vėl išvykus vėl į aukštį, ar organizmas priims tuos aukščių sviravimus ir skirtumus. Ir plus, ko labiausiai, tai dėl ko dvejoja, tai dėl miego skirtumo, nes 6 valandos visgi tai yra tikrai mums nepriimtina turbūt ir didžiulis gali būti iš tą vietą. O šiuo metu lyg ir nieko, visai neblogai stengiuosi nepersitreniruoti, ne per daug pasidaryti, ne per daug krūvių, kad geriau šiek tiek truputį mažiau, geriau jaustis negu save perspaus, nes perspaus galima labai lengvai. Jo. Ar teisingai suprantu, kad dalyvausite iš principo kartu su Tautvidu komandiniam sprintą ir individualiai sprintą, taip? Taip, 2 rungtys šioje olimpiadoje, 2 rungtys. Ir tada praeita olimpiada buvo klasikinių stilių sprintas, šį yra laisvų. Kas bendrai labiau patinka? Laisvas stilius, klasikinis, kur geriau jaučiate? Šiaip visą laiką mano stipriojo pusė buvo laisvas stilius nuo 2010 metų. Šiaip, kai buvau daug jaunesnis, kai man buvo apie 20, visą laiką daug geriau jaučiausi laisvų stiliumi, nes mažiau dirba, daugiau dirba kojos, mažiau rankos. Tuo metu tai man laisvas stilius labiau patiko. O šiuo metu šiek tiek pradedu abejoti, nes klasikiniu stiliumi pečių juosta yra ganėtinai stipri. Tai ir fiziškai gaunasi man lengviau, bet vis laik norėjau pabandyti olimpinėse žaidynėse pravažiuoti laisvą stilių sprintą. Nes gavosi, kad 2 turėjo olimpinės žaidynės laisvą stilių sprintą. Supratau. O vis tiek jau olimpinės yra, negu pasaulės taurė, jau truputėlį kitaip. Ten kvotos pradeda žaisti. Praeitose buvo ne taip ir toli tas 30-ukas.
Tai koks tikslas, vat, kokį savo kelią tikslą šiuose olimpinėse? Tai pagrindinis tikslas, realus tikslas, ko aš norėčiau, tai būtų 30-ukas patekti, pereiti kvalifikacinį barjerą ir varžyti su kitais sportininkais toliau. Supratau. Na, aš tikrai nuoširdžiai labai to linkiu, kadangi yra vieną kartą gyvenime tekę matyti, tai aš labai noriu apie tą Dresdeno trasą pažiūrėti, nes iš tikrųjų aš tokią įdomų dalyką pasidariau ir šiandien ir seniau esu atkreipęs dėmesį stebint, kad bendrai Dresdene jūsų rezultatai būna kiek geresni negu kituose pasaulio, tarkim, lygun su Davosu, kur irgi yra kelių metų rezultatai. Kodėl? Kuo ta trasa ypatinga? Ar ten kažkas labai gerai tinka toj trasoj, ar kas kito? Tai yra miesto sprintas, tai yra lygumos, lygiai toks pat maždaug aukštis kaip ir Lietuvoje. Lyguma, daugmaž lyguma, greita trasa, ta prasme nereikalauja daug fizinių pastangų, o daugiau greičio ir jėgos, mažiau galbūt ištvermės reikalauja, tai turbūt man pas mane tas daugiau vyrauja, tai man tokie sprintai yra priimtinesni ir artimesni mano kūnui ir man geresnės rezultatams pasiekti. O jeigu žiūrint olimpinę trasą, vis tiek turbūt jau reliefas yra iškesnis, ar ten nusimato ilgesnių įkalnių, ar vis tik labiau tokia jėgos trasa nusimato? Bandėm pasižiūrėti, aišku, mes ten tiksliai nežinom, kaip bus, tik tai daugmaž pagal krievę bandėm pasidėlioti, tai starto, ko gero, eis truputį žemyn, į apačią, keli šimtų metrų toks kaip žemėjimas bus, o po to gal kokių 300 metrų įkalnė, kas gaunasi apie 30 metrų pakilimas. Bendro altitudės pokyčio, tai kas yra pakankamai daug 30 metrų. Jo, tik tai neaišku, kuriuo metu bus ar tai stačiau, ar tiesiog lėkščiau. Tai vat, tas būtų įdomu, tai, bet šiuo metu negalim pažiūrėti, nežinom, nieks nebuvo, nors kiekvienais prieš kiekvieną olimpinės žaidynės realiai būtent prieš metus toks pasaulio tarė startai. Kurie... Taip, viso, šį kartą tikrai yra išimtis šito vieto, nes tikrai nebuvo, kiek sakau, ypatingai labai įdomiai visą situaciją žiūri. Na, slidinėjimas yra viena, bet pavyzdžiui, tarkim, šuolininkai nuo tramplino, tačiau gal Lietuvai netiek aktualu, bet jiems neišbandžius tramplino, tai labai įdomu bus, kaip jie atvažiuo šokti ir kaip jie prisišakinės, tai prie to tramplino pratinsis. Čia dar įdomi tokia pakankamai istorija. Na, bent jau mes vat prieš kelias savaitės kalbėjom ir praeitą savaitę su Vytautu kalbėjom strolę iš Betlonikų, jie sakė, kad bent jau šiuo metu, ką ten skautai kalba, kad įkalnės liktais trasose ne tokios stačios, bet pakankamai ilgos būtent. Tai žiūrėsim, kokios iš tikrųjų trasos, na, tikėkime, kad trasa tiks ir labai tikiuosi ir aš to 30-uko, vis tik labai malonu pamatyti su elitu, bent jau tam ketvirtfinalį važiuojant lietuvį. O dabar, ką aš pasižiūrėjau, tarkim, tą patį Dresdeną įmant, jeigu imtumėm praeitų metų etapą, tai jūsų kvalifikacinis laikas, na, jis buvo 5% atsilikęs nuo lyderiaujančio laiko. Atmeskim Klebo, nes tai yra apskritai unikumas, bet ten taipogi buvo labai stiprių atletų ir Šavana buvo praeitais metais ir taip toliau. Ir šiais metais buvo atsilikimas kiek didesnis Dresdeno trasoj, na ir vieta atitiko, bet pavyzdžiui, jau vėliau Davose geriau pasirodėt negu praeitais metais, tai procentaliai atsilikimą nuo lyderių vertinant. Tai ar būtent čia yra formos pasirinkimas pasiekti piką olimpiadoj, ar kas šiais metais? Na, pernai metais tai buvo taip, kad aš tik tais po pertraukos grįžau sportuoti aktyviai vėl. Aš tik tai palaikančiai sportavau 2,5 metų po Pjongčango. Tai mano pernai realiai pirmi startai ir buvo Davosas ir po to Drezdenas sekė. Tai nežinau, tiesiog Davose tai buvo taktika tokia, kad nežinau, savo galimybių visiškai nenorėjau užsiplėšti, užsirauti, taip sakant. Tai bandžiau šiek tiek su šio kitokiu rezervu. Ko pasakoje dar aš, aišku, neturėjau savo fistuškų visiškai. Tai gal startavau pats paskutinis, teko lenkti Brazilą į kalną, kuris man maišė. Tai ko gero irgi kelias sekundės dar pralašiau. Bet esmė tokia, kad tiesiog nežinau savo galimybių ir nenorėjau perspausti iš metrų. Tai truputį su rezervu važiavau. Padresnė buvo kaip buvo, važiavau kiek galėjau.
Na, tikrai tas Dresdeno rezultatas, aš pamenu, praeitais metais jis labai mane nustebino ir pradžiugino, nes pats atsilikimas, tos, jeigu aš teisingai pamenu, tam buvo 6 truputėlių sekundžių, kas elitui tiek pralaimėti, tai tikrai yra nedaug. Sprinte, nes vis tik, kad ir kaip atrodytų, per tas 2,5 minutės jėgos iškrova, jinai pakankamai didelė būna ir ten tų atsilikimų kartais 30 vietą užima ir 10 sekundžių atsilikę. Bet bendrai, jeigu žiūrėtume, šiais metais forma auga jį ar neauga, vat, toks pasitikėjimas savimi jisai geresnis su kiekvienom lenktynėm. Aš suprantu, kad jų nebuvo labai daug, jeigu mes kalbėtume apie elitinės, bet vis tiek. Na, šiuo metu jaučiuosi ganėtinai neblogai ir tikiuosi, kad paskutinė savaitė tiesiog bus, nežinau, kažkokia nebus neįprasta, tiesiog bus tokia, kokia šiuo metu daug maž yra forma kaip ir nežinau, tiesiog reikia prieiti taip, kad prieš varžybos nepervargti, kažko nepadaryti netaisyklingo, kažko naujo, neįvesti į savo treniruotės. Tai, nežinau, šiuo metu jaučiuosi tikrai neblogai, o kai bus varžybose, koks sniegas, kaip slidės lys, kaip jūsės, nežinau, iš tikrųjų negaliu pasakyti. Bet tikiuosi, kad bus daug kažkas, ko tikiuosi aš. O šiaip kalba, kad šiuo metu ir ypatingai dėl to, kad ten aukštai, yra pakankamai didelis šaltis. Kaip sekasi, vat bendrai, kaip kūnas reaguoja į šaltį? Nes irgi labai skirtinga pojūtį žmonės turi skirtingose oro sąlygos. Šiaip nelabai mėgstu šalčio, iš tikrųjų, kas yra daugiau, nes turi ganėtinai didelę raumenų masę, tai man kažkaip pradeda stinkti raumenys dažniausiai, nežinau, toks kaip sulėtėjo, nes kiek yra tekę startuoti Suomėje pirmos FIS, kai būna Monija, tai kiek iš prisiminimo pamenu, tai toks, kad minutę pravažiuoji ant maksimumą, kai vairai, ir toks stingimas, smegenys, tai, nu, spaudžia tokį visą kūną, atrodo, kaip spaudžia, susiaustimas kažkoks vyksta. Tai šiaip šalčio taip nelabai mėgsta stipriai. Iki 10 daugmaž komfortiškai viskas tvarkoja, ir šiaip ką dar paminėčiau, tai treniruotėje tai dar nėra tas šaltis kažkoks įtakojantis faktorius, bet varžybų metu tai visiškai du skirtingi dalykai, kurie yra šiaip suvažiuoti ir kurie yra greičiai dirbti visiškai skirtingi. Tai greičio sąlygomis tada man yra dar daug sunkiau. Supratau. O žiūrint dabar vat, vis tiek olimpinės žaidynės, minėjot, kad buvo pasidaręs pertrauką. Ar dabar grįžot olimpinėms, ar toliau sportuosit? Po olimpinių ir po sezoną žiūrėsim, matysim, ką ir kaip šnekės federacija, ar jie norės, kad aš dar kažką bandyčiau sportuoti, nes žmonių nėra daug, o kokie jų tikslai aš nežinau, ir ar jie mane norės išlaikyti, tai nu, bus matyti pavasarį, ko gero. Negaliu aš konkrečiai atsakyti čia su valdžia turbūt. Supratau. O koks bendrai jūsų santykis su federacija yra? Tai kaip, nežinau, kaip jums pasakyti, santykis. Na, tai išvažiuojam, sportuojam, kažką bandam, darom. Santykis, nežinau, žiūrint su kuo, ar su prezidentu, ar nes realiai tik tai pagrindė prezidentas pas mus vadovaujas. Supratau, nes, na, pavyzdžiui, mes turėjom prieš porą savaičių pokalbį ir štai negaliu kalbėti galbūt tiek apie vyrus, bet jeigu kitų šalių čempionatai bendrai jie būna net atviri dažnai, leidžia net ir užsieniečiams dalyvauti slidinėjimo čempionatai, bet pavyzdžiui Lietuvoje ypatingai merginų tarpe biatlono atstovams neleidžia dalyvauti na, slidinėjimo federacija klasikinio, jeigu pavadinti. O šiaip, na, kaip sportininkų, jūs manot, kad tai sąžininga ar nesąžininga toks federacijos elgesys? Aš manyčiau, Lietuvos čempionatas turėtų būti atviras, kad galėtų varžytis vis stipriausiai. Supratau. Ir galima, na, ta prasme, kai būna užsieniečiai atvažiuoja, tai jeigu tai yra tarptautinės varžybos, tai būna vis tiek dvi grupės. Yra, kur apdovanojami, yra bendrai visi nugalėtojai ir yra Lietuvos nugalėtojai. Aš nežinau, aš tai pirmą kartą girdžiu, aš tai nežinau, ar ir vyruose neleidžia dalyvauti taip pat. Dėl vyrų negaliu atsakyti, bet dėl merginų tai tikrai yra taip įvykę, jog buvo neleista dalyvauti merginoms
Lietuvos čempionate slidinėjimo. Nu, natūralu, mes į olimpinės žaidynės siunčiam labai jaunas klasikinio slidinėjimo atstovas. Taip, Modestai, aš galiu tik labai palinkėti tos sėkmės, to 30-uko, kad galėčiau jau hitsų metu, kaip sakant, kaip aš vadinu, labai sirgt. Tikrai žiemos sporte man matyti lietuvius, kurio vis daugiau, tiesą sakant, pradeda būti žiemos sporte. Tai tikiu, labai tikiuosi, kad sporto populiarės. Galbūt jūs, kai baigsit karjerą, imsite treniruoti vaikus, dar kažką daryti ir tęsit ne šitą tradiciją ir turėsim savaitgalius ir lietuviškus. Tai labai ačiū už atsakymus ir didžiausios sėkmės prisijaukinant šaltį ir altitudę. Ačiū. Mes gal dar su Martynu tada įsiterpsim, dabar jau atėjo mūsų šiek tiek minutė į kitai. Modestai, šiaip, kaip pas mus daug kalbama apie olimpinį sporto centrą, ten uždarymas reikia, nereikia, departamentas, visa kita. Iš tikrųjų, turi su kuo palyginti su ankstesnėm žaidynėm. Kiek aš pamenu, kai dirbo kaip aktyvus sporto žurnalistas, būdavo tokių kalbų, kad na, ten 3 metus mūsų pamirštamės, ten kažkaip gyvenam, kažką veikiam, šiaip netaip egzistuojamo, jau kaip prieš olimpiniai metai, tai tada turim viską. Ar kažkur mes patobulėjom, pagerėjo gyvenimo sportininkų, ypač na, žiemos sportininkų, kažkas jaučiasi lyginant su tuo, kas būdavo, ar į gerą, ar į blogą, ar nieks nepasikeitė, kokie įspūdžiai paties toje srityje? Nežinau, kaip čia pasakyti, mes turim viską. Apie tai, na, kažkiek dėmesio būna daugiau, ypač žurnalistų, aišku, likus 2 mėnesį. O šiaip, nežinau, man asmeniškai tai daug maškiai visi 4 metai būna panašus. Apart, kad gal gauni olimpinį krepšelį likus, man atrodo, dabar atsmetant, tai šiek tiek inventoriaus gal daugiau galima lengviau į stovyklas išvažiuoti ir na, finansiškai truputį gal tas pagyvėjimas būna, o kad likus 3, nu, kaip sako, 3 metus mus pamiršta, tai aš nežinau. Aš realiai po pirmų olimpinių žaidinių susirgau, iškart realiai po metų, tai nežinau, kaip ten buvo po tuos sekančius 2 metus, 3, o po to grįžau iškart po Sočio, kai pasveikau. Tai vėl negaliu nieko pasakyti, kaip ten buvo ir kaip yra iš tikrųjų. Nes paskui aš nuo 15 metų ginai jau stengiausi olimpinį ciklą, treniravausi pilnai, stengiausi pasiruošti kaip galima geriau. Nes mes dabar kalbėjom irgi, kai ir su Vytu Strolė, ir su Biatlono federacijos prezidentas buvo pas mus prisijungęs. Na, jie ten kalbėjo, turi ir mediką, berods visi ten ukrainietis, treneris baltarusis. Kaip dabar jūsų stovykla, jūsų Tautvydu dviese, ar ne Italijoje? Ja, mes dviesi atvažiavom su automobiliu, su autobusiuku, su federacijos. Na, tiesiog mes dviesi. Tai kitaip tariant, neturit jūs ten nei kažkokio kineziterapeuto, nei dar kažko patys valgyt gaminatės, ar ten einat kažkur valgyt ir panašiai. Ja, daug maž panašiai. Žyboms šį sezoną mes samdydavomės, kėdavome pinigus kitiems, kad mums paruoštų slidės varžybų metu. O čia būnant, tai patys irgi darome, tvarkome slides. Tai šiaip jo, nieko mes kaip ir kažko papildomų rankų neturim. Ką kalbėjote apie biatloną, tai ten jo, maždaug pilnas servizas. Tai rezultatų siekti daug maloniau sportininkam yra. Aišku, mes čia neturim tikslo prie žaidinės pykčių sukelt kažkur, dar kas įsižeis ar dar kažką, tai būnė tam bendram vaizdui susidaryt. O pačiam Vytas Strolė perėjo iš slidinėjimų į biatloną, niekad netek nekilė tokių minčių, nebuvę. Ne, aš kažkaip... Gal nebandyta kažkokioje Ignalinoje, kur nors esant progai? Ne, aš šaudė. Bandžiau gal, vienas iki bandžiau, bet ten buvo į popierinį taikinį, sena manėžė ir aš ten dar 14 gal buvau, net nesupratau, man treneris sakė, ten neblogai, bet aš net nesupratau, ten brėžinukai, tie ratukai, mažiukai, kur ten kas, nusakė neblogai, bet aš taip ir nesupratau, kad aš ten pataikiau, tiesiog labai mane ragino kvietė pabandyti pašaudyti, tai tik tuom ir baigėsi viskas, šiaip niekada labai didelių neturėjau eiti į biatloną,
visą laiką buvau ištikimas Dievui. Man iš tokių iš interviu skaitant, va, kur LRT buvo dabar pristatymas, panašiai atrodo, kad na, mėgaujasi tuo, kad užsiemi tuo, kas tau patinka šiuo metu nesiekdamas, nu, kiek galimybės leidžia siekdamas, bet nepernelyg sureikšmindamas tą visą sportą kažkokį, kai būna kiti, kad jau ten siekia čempionai, tapti kažkuo. Ar klaidingas įspūdis, ar kaip vertini tą veiklą, ką darai pats? Ne, sportas tai yra mano gyvenimo būdas. Yra smagu jaustis gerai, būti stipriam, turėti tvirtą kūną. Tai toks, nežinau, nuo 7 metų pastovus fizinis aktyvumas man patinka ir plius, jeigu yra galimybė ir gali laimėti, aplenkti bent jau savo artimiausius varžovus Lietuvoje, tai smagu, nes turbūt, jeigu ne aš važiuočiau, tai dar važiuotų dar silpnesnį, negalima taip sakyti. Tai tiesiog natūrali konkurencija, kiek jos yra, tiek nėra daug, bet mes pernai taip. Na, aš tai čia gal paantrinčiau labai modestui, manau, kad labai gerai vis tik, kad važiuoja stipriausi, taip ir turi būti šitoje vietoje ir net suprantu, kad tiesą sakant, išgirsta nuoskaudą apie žurnalistų dėmesį paskutinius 2 mėnesius ir na, mes va šitą podcastą pradėjom daryti ir Dalius mane pakvietė būtent dėl to, kad manęs visiškai nedomina krepšinis, absoliučiai futbolas nedomina, bet mane domina žiemos sportas ir aš galiu nuoširdžiai pažadėti, jeigu sportuosit kiekvieną etapą, ypatingai pasaulio taurės rezultatus tikrai aptarsiu, pasižiūrėsiu, kaip sekėsi, pristatysiu ir tikrai nepamiršiu. Manau, kad tai yra svarbu ir manau, kad daugybė sporto šakų, ne tik slidinėjimas, ne tik žiemos sportas, bet labai daug yra, pavadinkim taip, na, tokio našlaičio pozicijoje ir tai tą požiūrį reikia tikrai keisti. Na, aš čia kaip žurnalistas apginčiau kolegą, žinai, visada reikia, visi nori padėti, norisi, bet ne visada laiko užtenka ir visko ir na, vis tiek skaičiuojasi ten tie ir klikai ir viskas, o kartais na, tas neatsiperka darbas, gali įdomiausią interviu, ilgiausią, giliausią padaryti, bet jį suskaitys daug mažiau, tai pagal galimybės kolegos stengiasi tą daryti, bet ne visada ir tos sąlygos leidžia. Kaip be būtų, mes stengsime čia toks ir tikslas, kad mažiau čia krepšinio futbolo, daugiau dėmesio visam kitam. Na ir Marčiau, žinau, kad tu vis tiek susikaupęs vieną klausimą, kaip stroliai planavai, sakei, kad būtinai nori užduoti ir dabar turi kažką. Tais. Turiu kaip stroliai 2, tai ir čia gal dabar 2. Aišku, tie klausimai, nu, ne jūsų kolegos lygio, bet vis tiek, dar man tik pasitikslinti norėjau, va, toks pirmas klausimas, ten minėjot, kad jūs dabar esat 2 ten Italijoje, o kaip bus olimpinėse žaidynėse, kokia komanda bus jūsų? Būtų rimti aptarnaujančio personalo. Jo, bus trenerė. Jau su manimi bus jau trečios olimpinėse žaidynėse, tai Kazimiera Strolinė, kuri padės ir taps lydės. Plus, kiek žinau, bus Latvijos tepėjas, Bagdanovs kažkoks ten, aš nepažįstu, nesusidūręs. Čia turbūt iš slidžių tepimo ir pagrindinio personalo būtų. O toliau ten berods vadovas ar ne vadovas, vis gal Algis Drusys, ten treneris merginų. Ir viskas. Toks klausimas, kadangi šis tiek su tuo, sakykime, slidinėjimo sportu nesu tiek jau daug susipažinęs, gal gali čia tik apie taktikas sprinto trasoj naudojamas, kokios jos galėtų būti, nes ten minėjot irgi, kad kai grįžot po poros tuo metų pertraukos po Pchenjango olimpiados, tai vat, kad ten pirmame etape šiek tiek naudojot tam tikrą taktiką, tai apskritai, vat, kokios tos taktikos gali būti? Tai čia daugmaž viskas priklauso nuo reliefo, nuo slidimo, nuo greičio, nuo savijautos, aišku, čia turbūt, bet, nu, nežinau, kaip tiksliai pasakyti. Šiaip, aš dažniausiai tai bandau pusę distancijos važiuoti truputį su rezervu. Aišku, žiūrint, jeigu įkalnė, tai na, gal pasakysiu paprastai, kartais imi ir važiuoji taip, kaip tuo metu norisi, nes būna galvoja, kad darysi vienai, bet gaunasi visai kitaip, nes tarkim, ar tai koja pradeda kirsti, ar tai širdis jauti, kad jau sunkiai dirba funkcija, pavargusi, tai tada realiai natūraliai gaunasi tas tempas ir nukrenta, bet vat, jeigu ta gera forma su eis, sukris, kaip sakant, tos dienos viskas,
jeigu jausies gerai, tai daug mašino pirmų žingsnį, realiai gali stipriai pradėti ir panašiai baigs. Ir irgi, realiai daug kas priklauso nuo reliefo, jeigu daug maž banguoja reliefas, tu gali pakilti, sudirbti į kalną ir paskui leisdamas šiek tiek atsigausi. Tai natūraliai, kad tu gali truputį pradėti stipriau, nes bus pauzės, per kurias tu gali pailsėti. Tai... Na, bet dažnai mėgstas, ypatingai sprinto trasose, sakyčiau, dažniausiai sunkiausiai įkalinė būna ne taip ir toli finišo. Ir dar po nusileidimo dar tokie posūkiai važiuojant, dažniausiai finišą gana sudėtingi būna techniškai, tai visokio ten pomėgio būna pasunkinti pačią pabaigą, tai turbūt pasilaikyti rezervą vis tiek 2,5 minutės, išeiti pilnai turbūt yra sudėtinga, nes gale gali sunku būti. Jo, nes manau, 1 minutę kažkur apie, jeigu sprintas apie 3 minutės, tai minutę reiktų važiuoti 95% savo galimybių, nes realiai natūraliai gausis, kad finišė tu, nu, tu važiuosi, nežinau, kokių maks pagal savo greitį 80%, nes nebeturėsi jėgos ištvermės ir greičio, viskas bus jau prarasta per pirmas 2 minutės ar 1,5, o pats paskutiniai metrai gali būti ir lemtingi toje lygumoje, kur galbūt, jeigu važiuotum iš pradžių truputį vos lėčiau, finišuot galėtum daug stipriau, negu daugiau išnaudojęs jėgų pradžioje. Manau, čia taktiškai reikia pagal reliefą žiūrėti. Aš dar tokį nesportinį, beklausant man visk žurnalistinį, lingvistinį. Visi važiuoja slidėm, ar jums šliuošti nelimpa niekaip, nes tarkim, iš irklavimo, žinau, irkluotojai irgi su savo valtim klasikiniu, jie važiuoja. Jie plaukia, tai sako, tik vienas daiktas plaukia ant vandens, kur laikosi, plūduriuoja. Jie važiuoja, jiem žaidžiasi, jeigu sakysi, kad plaukia irkluotojas praplaukė ten ar dar kažką. Jūs irgi važiuojat, bet lonininkai važiuoja. Neturit kokio kito termino žodžio, nes nesuprantam, kad jeigu kalbininkas duosi cenzūruotą, jis tavo žiotavo išbrauks iš karto laikraštį, niekaip nepraeis, kaip jūs žiūrite žodį šliuošti. Aš tiesiog nesusireikšinu ar slysti, ar šliuošti, ar važiuoti, tai tiesiog, jeigu tu bendrauji su ta bendruomenė, kuri daug maž nusimano ir supranta apie sportą, tai čia nebus, manau, kažkas tokio nesuprantamo, man tai nėra kažkas tokia, kaip sakant, kaip jūs minėjot, ir blokams. Ką, kolegos, pakanka jums, jau nebeturit sąrašę nieko? Ne, taip visą laiką būtų ką paklaus, bet aš kažkaip labai, galbūt dar vienas, ar turėsit dar kažkokį startą galbūt? Kažkas savaitgėlį, kokios FISO varžybos ar kažkas? Jo, šiaip mes išvažiuojam ketvirtadienį, tai čia būtų 27 ryte, grįšim turbūt arba 28 labai anksti ryte, arba 27 labai vėlai naktį, tada penktadienis gausis, nu, tiesiog galbūt pastovėjimas ant slidžių ir Ignalinoje nusimato FIS varžybos. Berods FIS, ne Lietuvos čempionatas, FIS. Tai sprintas ir 10 klasik. Tai tokia, kaip sakant, mini programėlė prieš olimpinės žaidynės paskutiniai startai namuose. Tai prieš brolius latvius ir estus, taip. Na, aš nežinau, jie bus. Reti svečiai pas mus jie. Na, taip, bet tikėkime, kad bent kažkas susirinks, kad būtų na, kažkas varžybos vis dėlto. Tikėkime, kažkas būtų. O Pekinė turėsit laiko, koks planas su aklimatizacija, panašiai ar tiesiog, nes ten skirtingas sportininkai pasirenka, vieni atvyksta vos netiesiai į startą, kiti anksčiau kažkur dar bando ten ar tuose regionuose aklimatizuotis, panašiai. Tai vat aš ir norėčiau, kad būtų 2 dienos maks prieš startą atvažiuoti prieš pagrindinį savo ir startuoti, nes, kaip sako, geriausia arba iškart startuoti, arba tada bent jau minimum savaitę mažiausiai prabūtų, apie 10 dienų geriausia būtų. Mokslas visiškai taip ir sako, ta prasme, arba maksimum 2 paros, arba tada jau yra beveik 2 savaitės būti, nes apie 3 parą prasideda energijos trūkumas, kuris yra pats sunkiausias. Man gaunasi 5-6 parą, tai aš labai dvejoju dėl savijautas ir miego. Varžybų metu tada teks jau snaus turbūt, jeigu ant 6 dienos. Jo, nes prieš tai 2 olimpinės žinias tai gaudavosi, kad bent 10 dienų iki pirmųjų startų,
O dabar, nežinau, kaip bus įdomu, bus matyti iššūkis. Ja, nu, bet visiems panašiai turbūt. Ką, Modestai, dėkui labai už pokalbį. Jeigu yra noro pasilikti, mes dabar kalbėsim apie biatlonininkus, apie Drukarovą, giminingi dalykai, sportininkus, nebejoju, pažįstat. Galit pasilikti ir kartu, aptariant Remigimantui kažką paprieštaraut, ką jisai pasakys, jeigu yra laiko ir noro, tai nežinau, kaip pačiam atrodo. Tai šiek tiek laiko yra, o kiek jis laiko planuojate dar čia kalbėtis? Ai, mes niekur neskubom, internetas guminis, galim įvairiai, bet... Ja. Bet dažniausiai galim... gaunasi kažkur bendroj sumoj pusantros valandos, tai va 45 minutės jau praleidom, tai turbūt dar maždaug panašiai, turbūt daugiau nebus. Na, tai galim bendrimą gal. Kokių 20 galėčiau pabūti, nes šiaip po treniruotės grįžau nusiprausiau, dar mes ne vakarienėjo, tai mūsų dar virtuvė laukia. Wow. Tai kiek bus noro ir laiko, tai kol bent jau kol žiemą pakalbėsim vis tiek apie biatlonininkus, apie kalnų slidininkus, nebijojom, kad tikrai yra daugiau ką pasakyti negu pas mūsų maršių. Tai o Regimantas tegul perima ir įveda į kontekstą, Regimantai, pirmin tavo, kaip jau kalbėjom, kalėdos. Ištikė su Mastartu biatlone, tai pasako, jo. Kas įvyko ir kokios žvilgsniai, o Modestas papildys, pakomentuos iš kitos pusės. Tai jo, mano mėgstamiausiam žiemos sporte, tai biatlone, kaip sakant, įvyko labai, labai žymus savaitgalis vis dėlto. Ir tam tikrai iš dalies, bent jau mano asmeninė nuomonė teisybė, ką mes moterise siunčiam į olimpines žaidynes. Tai pradėkim vis dėlto nuo pirmojo rezultato, kuris yra labai svarbus, nuo Gabrielės geriausio asmeninio pasiekimo. Tai yra 19 vieta 15 km varžybose. Tai pasaulio tauriai, net ne IBU, ne antrajame šalone. Tai yra fantastinis rezultatas, geriausia karjeroje. Jį prašovė vieną iš 20 ir užėmė tokią vietą. Ir kas dar įvyko? Nepaisant to, kaip suprantu, kad aukštesnį reitingą vis tik išlaikė Natalija, vis tik Lietuvos biatlono federacija nusprendė išsiųsti Gabrielį. Tai dabar tai aš... Natalija 11, Gabrielė 13, o 12 vietų. Tai aš norėčiau truputėlį dabar apginti šitą sprendimą, nes mačiau, kad buvo paskleidę net gandų, jog su Gabrielės mama santykius turi biatlono federacijos vadovas, kuris po to sakė, kad nusišalino. Truputėlį statistikos. Vytautas praeitą pirmąjį sakė, jog jis norėtų pasiekti 85% šaudimo tikslumo. Gabrielė šiais metais šaudo 94%. Ji yra absoliučiai elitinė šaulė. Ir šiais metais jos net greitis yra geresnis trasoj, nei yra Natalijos. Natalija dar praeitais metais buvo greitesnė. Šiais metais Gabrielė jau ją aplenkė. Jau net nekalbu apie šaudimą, bet net ir važiuojam. Ką tai reiškia? Taip, tai į medalius mes ten nepretenduojam net tam 15 km, net su 20 taiklių šūvių. Tarkim, su 20 taiklių šūvių, idealiai atidirbus trasoje, priešininkėms nešaudant idealiai galim galvoti apie dešimtuką, bet čia turbūt būtų absoliuti riba aukštųjų pozicijų. Net 10 sušovų sprintę, manau, ten geriausias atvejis yra patekti į persekiojimą, mes nekalbam apie kažkas elitinės vietas. Bet kokiu atveju šiuo metu yra visa galva pajėgesnė už Natalį ir sprendimas tikrai yra teisingas. Ir 19 vieta pasaulio turėjai, kur dalyvavo apart, man atrodo, poro švedžių ir Roisland pasaulio taurės lyderės dalyvavo absoliučiai visas elitas. Tai šito vietoje rezultatas yra fantastiškas. Ir labai džiaugiuosi, kad mes turim ją vis tik olimpinėse žaidynėse, kaip ir būtent su Modestu kalbėjom, kad pajėgiausiai turi važiuoti į olimpinės žaidynės. Kartais reitingas neatspindi, istorinis reitingas gali neatspindėti pajėgumą. Deja, tas reitingas jis nėra objektyvus. Na, čia sakai, subjektyvi tavo nuomonė, kad sprendimas teisingas, o kaip Modestai atrodo pačiam teisingas sprendimas? Sportininko pusės tai būtų apmaudu, jeigu visą sezoną ar prieš tai rinkęs taškus, davė savo energiją ir tą tikslą visą olimpinėms žaidynėms prarandi realiai per paskutinis kelis startus, nes kažkas iššoka į tą savo formą ar piką paskutiniam dienom, galima taip sakyti, ir tavo vietą atiduoda kitam. Tai
Nežinau, man toks, nežinau, aš tik galiu pečiais pagūšyti, ne, negaliu daugiau pasakyti. Tiek, tiek. Jūs prisikiškimi, bet. Aš nesportininkas, tai aš galiu sakyti, ką galvoju ir iš tikro, na, iš principo, mano pozicija, tai galbūt man yra paprasčiau į tai žiūrėti, bet aš visiškai sutinku, kad profesionalų sportininkai, jie yra, manau, dažnai žmonės nesuvokia, kiek tam sportu yra profesionalų sportininkai atidavę. Ir jų prisirišimas prie tam tikrų dalykų ir nusivylimai tam tikrais dalykais tikrai yra didžiuliai. Ir šitoje vietoje aš tikrai suprantu, kad to nusivylimo gali būti. Dabar iš mano pusės aš tai noriu, kad Lietuvoje būtų kuo geresnių rezultatų ir labai tikiuosi, kad dabar esame, kad ją ir pavyks. Pagal tai, kaip išaudo, labai labai nuoširdžiai tikiuosi, kad būtent 15 km rungty jai pavyks tos 19 taikinių uždengti, o jeigu 20 uždengtų, tai būtų olimpinėse žaidynėse būtų fantastika. Dabar einant prie vyrų, Vytautas, kaip ir kalbėjom, jis nedalyvavo 20 km rungty, būtent toj, kur Gabrielė pasiekė rekordinį rezultatą, bet jis išliko 25-ke ir dalyvavo mastarte. Deja, gulint šaudimas visiškai nesusiklostė, po du, ir kaip ir sakant, ten viskas ir buvo palaidota, ir to jau vietoje net ir tempas neatrodė fantastiškas, bet aš jau ten suprantu, nes iš principo, kai tu būni gale, net tarp tų 30, kur ten yra vis tiek elitas, vis tik prasibrauti priekį jau yra sudėtingiau, kai dar antram šaudime prašauni dar du, na, tai jau, kaip sakant, viskas ir yra palaidota, tai tas rezultatas vis tik jis nebuvo paskutinis, jis liko 25 ir 26. Tai dar 10 pasaulio taurės taškų, toliau tęsim tradiciją, jog Vytautas šiais metais nėra iškritęs iš pasaulio taurės taškų. Tai aš labai, labai tuo džiaugiuosi ir manau, viskas bus gerai, tik labai tikiuosi, kad na, va, tam išsišaudė tos netaiklius, ypač gulint, nes yra džiugu matyti, jog stovint jo šaudimas šiais metais yra geresnis nei gulint, bet labai tikiuosi, kad kažkaip Pekine, na, ten aukščiau Pekino pavyks ir su to šaudimu susitvarkyti. Ir tada sekmadienį mes turėjom komandinės ir vėl šaudimas buvo visos rinktinės, pavadinkim taip, nors iki paskutinio etapo, iki lino paleidimo neturėjom ratukų, o tada linui jau labai, linui baniui nepavyko su šaudimu ir tada mes buvom aplenkti ratų. Norvegai atsiuntė savo stipriausią rinktinę, jau pagaliau, kad parodytų pasauliu, kaip reikia, va, kaip Dalius sako, šliuošti. Tai akivaizdu, ką veikia norvegai visą vasarą ir pirmosius etapus, jog jie visiškai savo formos piko nebandė pasiekti ir dabar trasoje norvegai yra visa galva, sakykim taip, sprinto distancijoje 30 sekundžių greitesni už visus kitus. O labai geras pavyzdys, ką reiškia pervarginti savo atletą, prancūzai pirmosios sezono dalies pasaulio taurės lyderį Žakalaną jau duoda pailsėti, nes žmogus taip absurdiškai atrodė 20 km, kad net buvo skaudėjo žiūrėti. Tai čia yra pavyzdys, ką reiškia ypatingai olimpiniais metais truputėlį pertreniruoti ir pervaržybinti savo elitinius atletus. Ir manau, kad iki olimpinio aš nesitikiu, kad jo forma gali grįžti, nes kūnas taip greitai neatsistato. Tai turbūt apie biatloną tiek. Nu, gal ne visai dar tiek, Regimantai, užmiršom, kad ir highlightą turėjom Vytautos trolios ir slidės padavimo. A, taip. Gražus manevras, technika iš tikrųjų. Ten tokia patogi vieta buvo, bet va, ir tarptautinio dėmesio gavom. Kaip modestai stebėjot su Tautvidu, kokie įspūdžiai, kaip, ar pritari tam, ką sakė Regimantas, gal iš čia nusišneka, tik apsimeta to ekspertų pas mus. Na, Regimantas, ko gero, jeigu nepraleidęs 20 ar 25 metus nei vieno pasaulio turės startą, tai aš manau, jis ten jau negalim daug nusišnekėti, turbūt viską pataiko beveik 100%. Tai daugmaž tikrai viskam galiu pritarti. Rezultatai tikrai puikūs, tik tai šitas pasaulio taurės etapas jiems buvo prastesnis su šaudimu. Ten gal vėjas dar irgi kišakojo, man atrodo, šaudykloje momentais, kiek mes matėme, nes kuriuo metu stebėjome du sportininkai pirmieji, aš dabar nepasakysiu tiksliai,
kurie važiavo, jie atvažiavo, sušaudė, o po jų ten tos vėliavėlės pradėjo levesuoti ir visi po dvi, tris. Ir ten tikrai buvo ne visiškai stabili varžybų distancija ir oras, tai ten buvo sudėtinga. Jo, nebereikalo turbūt Anholcas istoriškai buvo laikomas Bjørndaleno trasa, nes ten dažnai būna gūsingas vėjas ir reguliariai žmonės ten šaudo, ta prasme, biatlonikai šaudo statistiškai prasčiau negu kitur. Net jeigu tarp vyrų pasižiūrėtumėm, LifeGrid'as, jis turbūt per savaitgalį tiek prašojas gyvenime nėra, kiek prašojas šį kartą. Tai irgi parodo moteryse taipogi, kurios elitinės šaulės prašojo gana daug šį savaitgalį, tiek per 20 km, tiek per mastartą, tiek per komandinės varžybos. Iš vis komandinėse moterų unikalus dalykas įvyko ten po pirmo etapo, kas buvo pusantros minutės atsilikusios, po to laimėjo Norvegės. ir vokietės sugrįžo su tikrai antrąją rinktinę atsiuntusios. Tai tikrai Anholcas jisai labai, labai kitoks yra. Tarp kalnų ateina gūsingi vėjai ir jie tikrai šaudyti nepadeda. Modestai, kaip pačiam biatlonininkų bendrai startai, rezultatai, ko tikiesi iš to paties Vytauto ar kitų gal, kas iššautų Pekinę? Na, Vytautas tikrai šaunuolis, fenomenas šių metų, tai absoliutus, nustebina tikrai savo puikiais rezultatais. Ir šaudimas pagirė, ir kojas pagreitėjo, tikrai buvo smagu žiūrėti, kaip važiuoja su visais pagrindiniais lyderiais. O ko tikiuosi, tai betonas turbūt yra labai nenuspėjama sporto šaka, tikrai ne kaip slidinėjimas. Ten kelios klaidos, kelios baudos ir visa gera. Tai, na, aš nežinau, ko tikėtis, bet galiu palinkėti tik sėkmę, taiklių šūvių. O jeigu bus greitos kojas ir taiklių šūviai, tai bus gerai, bus top 20, manau. Tai to ir palinkėčiau. Aišku, ir ką dar turėjom, taip pat Italijoje vėlgi toliau ten nuo kalnų leidžiasi sėkmingai Andrejus Drukarovas. Po Sakartvelo čempionato laimėjo atvirą Latvijos čempionatą. Regimantai vėl kaip eksperto žvilgsniu. Taip, vėl grįšiu prie to. Rezultatas, pavadinkim taip, jis lieka rezultatui, bet aš tai visą laiką, kai vyksta toks rezultatas, aš žiūriu, kas dalyvavo. Tai kas dalyvavo, ten nėra, mes nekalbam apie elitinius, bet aš grįšiu į interviu, kurį mes darėm su Andrėjum. Ir ką jis minėjo, tikslas yra būti dešimtuke Europa Cup'e, tai yra antrame šalone ir kartais pabandyti tą 30-uką elite pataikyti. Tai dešimtukų buvo iš kelių sportininkų šiam sezone Europa Cup'e, tai jis jos nugalėjo. Tai tokiu atveju jis patenka į tą tikslą, kurį pats savo yra išsikėlęs ir panašu, kad viskas gerai su forma. Jeigu neklystų, GS'as būtent tas laumas gigantas šį savaitgalį vyks Europa Cup'e, man reikėtų pasižiūrėti. Ir labai tikėsime, kad pagaliau Europa Cup'e įvykstas ne tos trys negražios raidės, keturios, tiksliau, trys raidės ir vienas skaičiukas DNF1. Nes labai jau kelsim Andrėjui tikslą vis tik kažkokį rezultatą užfiksuoti. Nes nebejoju, kad jis bus tarp 30 Europa Cup, jeigu finišuos. Ir ten masinės klaidos neįvyks, o tiesiog finišavimas. O tada jau pasižiūrėsim, koks antras. Aš tik labai, galbūt nelietuvišką tokį kontekstą uždėsiu, bet šį savaitgalį vyko vienas man džiugiausių momentų kalnų slidinėjime. Ten kitur, Kitzbühelis yra turbūt prestižiškiausias etapas. Kalnų slidinėjame ir slalomą laimėjo Britas. Tai yra pirmoji Didžiosios Britanijos slalomo pergalė, ne tik slalomo, bet bendrai pasaulio taurės, bet kokioj disciplinoje pergalė per visus laikus. Tai ir žmogus jau ne raidingas yra ne pirmos jaunystės, jei neklystų, jam 34 ar 5. Tai aš daugybę metų jį taip morališkai palaikiau ir laukiau tos pergalės. Tai va, kaip Britai sako shout out, tai shout out to Great Britain, kaip sakant, už tą pagaliau išlauktą ir išvarktą pasaulio taurės pergalę, nebūnant tradicinę valstybę. Ką aš va šitoje vietoje noriu paminėti, mes irgi nesam tradicinė žiemos sporto valstybė, bet jau kuo toliau, tuo labiau pradedam kažką demonstruoti. Apie jį filmo nekurs kaip Eddie the Eagle. Ten gal unikalesnis atvejis, bet... Jokauju, be abejo. Bet
šis žmogus iš tikrųjų yra kompetentingas ir jis žino, ką daro ir moka. Ir pažiūrėsim, olimpiadai gali netikėti ir iššauti medalį. Aš tai šautautinčiau nuo tramplynų vis tik, kur ten čempionas vienas į trasą nepataikė, nusileido šalia, nusileido, jokingai sureagavo, bet tebūnė, tai tramplynai palieka mūsų kaimynam Lenkam ir kitiem. Modestai bendrauja, kaip irgi nu, su kalnų slidinėjimu ta pati federacija esat, ar irgi ryšiai bendravimas yra, palaikot, stebit vieni kitus? Ne, nebendraujam, bet Andrėjų pažįstu nuo Pjongčango olimpinių žaidinių, ten gyvenam šalimai kambariuose, tai nuo to momento, kars nuo karto pastebiu, pažiūriu, kaip jiems sekasi, o šis sezonas, praeitas sezonas, tikrai matau, kad pastiprėjęs vaikinas gerokai, jau jeigu Pjongčange buvo jisai jaunuolis, tai šiuo metu galima vadinti jau truputį prie vyro, jau pusiau vyras darosi tikrai jau sudėjimas, tvirtėja. Nes jam buvo dar ten gal ko gero 18 ar 19 metų, dabar jau rezultatai kyla su metais, tai dar laiko tikrai yra ir gal pasiseks. Sąlygas, kad be abejo turi irgi geras, kalnuose gyvena Italija ir Šveicarija, nežinau tiksliai. Tai turi iššaut kažkada į to 30, ką jis labai nori. Tai ką, su žiemos sporto turbūt tiek, Modesto tas beveik 20 minučių jau išnaudojom viršaus, tai turbūt galim padėkoti labai ir paleist vakarienės skanios palinkėti ir linkėjimus Tautvidui pasiūsti irgi. Ką, ačiū labai, Modestai, tada sėkmės ir dar, manau, rasim progų pabendrauti tikrai irgi anksčiau ar vėliau. Ačiū. Visą. Ačiū, Modestai, sėkmės. Visą. Tai va, tai tokie mūsų pokalbis. Smagu pamatyti dar vieną mūsų olimpietį. Ką, su žiema tiek, ar ne, Regimantai? Jo, turbūt žiemą mes aptarėm. Grįšim prie jos jau kitą savaitgalį mažiau, nes biatlonas baigėsi jokių olimpinių žaidynių. Turėsim, labai tikiuosi, Andrėjaus rezultatą kažkokį aptart. Na ir pasižiūrėsim būtent, kaip Modestui ir Tautvydui seksis šitose varžybose, kurios vyks būtent Ignalinoj. Tai labai tikėsimės, gal atvažiuos ir Latvių, gal atvažiuos vienas kitas estas ir pasižiūrėsim, kaip sekasi. Dar buvom pasižymėję, kad ir pasaulio čempionate neregys kalnų slidininkas Karolis Verbliugevičius pirmą kartą startavo DNF, bet vis tiek smagu, kad ir ten esam net ir žmonių su negali kalnų slidinėjame, kur jau labai specifinis dalykas. Kaip ten juda šitas rytis žiemos sporte, aktyviai pastebi kažkiek? Turėčiau prisipažinti, kad nepastebiu, tai nežinau, kiek juda. Galbūt, jeigu Lietuvos kontekste, tarkim, neįgaliųjų sporto, vasaros sporto, aš kažkaip su juo susidūręs, ir dar turbūt mano asmeninis kažkoks tai ryšys yra, nes pas mano tėtį labai senais laikais dirbo kelis kartų olimpinė prizininkė, ji buvo, man atrodo, rutulio stumikė, dabar nepamenu pavardės, ir jos vyras dirbo. Mano tėtį tai kažkaip visą laiką ten susitikdavom, ir plius jis buvo dviračių treneris, o aš labai didelį turėjau prie raišumą dviračių sportui, tai šiaip visą laiką aptardavom šiek tiek tą neįgaliųjų sportą, kaip ten sekasi, kaip vyksta. Tada Lietuvoje dažniausiai po olimpinių žaidynių, kurias ypatingai jeigu nenusiseka ir tada paralimpiečiai kažką parodo, tada jiems būna pakankamai daug dėmesio parodoma mažoji valstybė, tokia kaip mūsų. Tai stebiu, bet su žiema čia jau sudėtingiau. Aš to dėmesio niekada nesu, pavadinkim taip, nesu pastebėjęs labai daug atkreipimo ir net ir užsienio žiniasklaidoje, sakyčiau, jo nėra daug. Nu, matyt, ateis laikas, kai, nes tas ir įdomiausia, kai domiesi sritim, ar pakliūna tiesiog į akis kažkas kažkur ar nepakliūna, tai būna, kad vienur pradedi matyti gana aktyviai tos dalykus daromas, a kitur ir nematai. Tai. Na, aš galiu va tokį kiek pasakyti, kad tarkim, aš pakankamai sėku, kas laimi maratonus, kai jie prasideda, jų sezonas ir baigėsi, tai aš net visą laiką atkreipiu dėmesį, kas laimi na, tą ratukų įskaitą. Dažniausiai ten labai aiškus yra favoritai, jeigu dalyvauja jie.
ir jie truputėlį daugiau važiuoja jau tų maratonų negu profesionalus, negu bėgikai, dėl to, kad tiesiog tas nuovargis yra visiškai kitoks negu bėgiko, kiek išsikrauna ir jie gali daug daugiau tų maratonų atlikti. Bet tarkim, su žiemos sportu kažkaip galbūt tai yra pakankamai ekstremalus ir jo tiesiog yra šiek tiek mažiau. Ir yra sudėtingiau, turint tam tikrų negalių, pavadinkim taip, na, vykdyti. Man teko matyti, kadangi Greta Šniokaitė ir Marčiui gerai pažįstama mergina, krepšininkė buvusi, dabar nu, dar antrojo lygoje lyg ir žaidžia, bet tiek to jau buvus, galima sakyti, su antidopingu dirba ir mačiau, kad storiu į berods Greta iš dviejų seserų yra buvo storijų metus iš tų vat, paralimpinio kalnų slidinėjimo varžybų, tai įdomiai atrodo dalykai. Paratim Lietuva YouTube'as, tam paskiro YouTube'o yra tas pats vat, debiutas šito mūsų kalnų slidininko. Tai jo, toks aš tiesąką neįsivaizdavau, kaip tas vyksta, būtent bėgimą su vedliu esu įsivaizdavęs, bet va, kaip kalnų slidinėjime, tai čia yra toks gan tikrai neįprastas dalykas, tai vat, verta pasižiūrėti, kam įdomu susipažinsit. Kaip atrodo parolimpinis slidinėjimas. Nu, ne parolimpinis, neįgaliųjų. Ok, perlipom valandą, tai toliau trumpai porą prasibėgant, rankinis užsibaigė, jau dauguma turbūt ir pamiršo, nes lygiai prieš savaitę, kaip tik po mūsų praeitos laidos buvo Lietuva-Norvegija, 29-35, paskutinės mūsų rungtynės, minus 6 pralaimėtos, bet po pirmo kėlinio 16-16 ir kurį laiką dar ir pirmavom, norvegams tikrai padarėm problemų, o norvegai dabar labai rimtai pretenduoja toliau į pusfinalį patekti. Tie patys rusai į pusfinalį jau nepateks, bet su ispanais, su elito jau atstovais susikovė taip, kad paskutinę jau varo sprendimų gavome 7 metrų baudinį ir tik į virpstą pataikė, tai pralaimėjo vienu įvarčiu jau po finalinio švilpuko. Taip kad mes turėjom tikrai gerus varžovus, tie rusai tikrai nepėsti ir užsibaigė, bet plačiau apie rankinį aš dar norėčiau tą temą palikti šiek tiek ateičiai, nes kalbėjom su vienu geru specialistu pasikalbėti, jis negalėjo prie mūsų prisijungti, bet ar tik pat pažadėjo, kad ras laiko, tai mes ateity prie to sugrįšim. Kaip jūs stebi dar kažkiek bent vieną akim tai, kas vyksta rankinio čempionate ar nelabai? Jo, ar su Lietuvos rinktinė ir baigėsi šiaip įdomu, tiesiog iš eilinio žiūrovo netgi pozicijos, nors mes gal ir daugiau biški negu eiliniai. Aš asmeniškai tai su Lietuvos pasirodymo pabaiga uždariau šiek tiek rankinį, laukiu jau tų finalinių visų kovų, ten tikrai planuoju pažiūrėti. O dabar šitų kažkaip nepataikau, tiesą sakant, neištaikau laiko, tik pasižiūriu, kadangi vis tiek papiratauju kai kurias televizijas kaimininės šalies, tai ten vat kaimininės šalies rungtynės tenka pažiūrėti, bent jau, jei netiesiogite, bent jau įrašus fone pasileidžiu. Tai LRT. Aš žinau, kad ten yra, bet aš kažkaip per naršyklę žiūrėti man nepatinka, sakant, mėgstu per televizorių normaliau. Tai va, laukiu tų rimtesnių kovų, tai tada, manau, pasižiūrėsiu. Nu, net, aišku, nesakau, kad dabar nerimtos, bet jau tų pačių geriausių. Na, aš su rankiniu tai turiu santykį tikrai gerą ir man meilė rankiniu įskėpijo tą maždaug prieš gal 15 metų prasidėjusi Prancūzijos rinktinės era, kur ten buvo keletas unikalių, kaip aš vadinu, fizinių frikų, ir juos buvo žiūrėti įspūdingai. Ir jie man įskėpėjo pakankamai didelę meilę, dabar prancūzai toli gražu nebėra tokio lygio, kokie jie buvo, kai jie ten šlavė viską, kaip norėjo, ką norėjo, ir ten tas rungtynes, vat kaip aš turiu tą krepšinio diferenciaciją Europos ir Amerikos, tai labai Prancūzijos rinktinė turėjo labai panašų lygių skirtumą, mano nuomonė, tuo metu ten kokius 6-7 metus, nuo visų kitų, kaip Amerikos rinktinė vat, krepšinį turi nuo bet kurios kitos. Tai yra atletiškumo skirtumas, net krepšinio išmanimo, IQ, sakyčiau, yra aukštesnis, ten sprendimų prieimimas yra aukštesnė lygio ir taip toliau. Tai aš kiekvieną čempionatą galbūt ne tiek įžiūriu, bet tikrai sekų rezultatus. Dažniausiai pasižiūriu finalinės dvikovas tikrai, nes kažkaip man rankinis gražus sportas ten. Jis labai gražiai žiūris. Ypatingai gyvai arenoje
du sportai, kur sakyčiau, kurie gražiausiai žiūris, tai yra rankinis ir ledo ritulys. Na, jie fantastiškai atrodo gyvai žiūrint. Daug geriau nei per televizorių. Labai pritariu, sakau, kad man numeris vienas žiūrėti gyvai ledo ritulys yra. Todėl, kad viską matai ir net ir šitą rutulį stebėti gyvai žiūrintis visiškai matosi. Per televizorių yra kiek sudėtinga. Ne, man patinka greitis, dinamika, jėgos, tas proveržiai tokie stiprūs iki maksimumo, ten kiti greičiai ant pačių žaukai lekia, jie visai kas kita. Tikrai. Ponai, pažiūrėkit moterų futbolo pirmą lygą, tada galėsit viską žiūrėti, viskas bus labai kitai. Mes su tavim ir LMKL specialistai neblogi esam, tai žinom, ką, apie ką kalbam. Tai o dabar prancūzai gino Islandų, gal 8 išsėmė ar 9, lyg ir minus 8 pralošė, tai ten jau katastrofa visiškai. Tai va, apie rankinį mes dar sugrįšim su rankiniu, tikrai gal po savaitės tikiuosi ir pakalbėsim iš tos gilesnės pusės kitus biškį dalykus. Kitas dalykas, kurį turėjom, Australijos čempionatas, tai Australija, tenisas, ne apie Džokovičių, Ričardas Berankis ten susikovė su Rubliovu, kaip visada su tais elitiniais nieko be didesnių vilčių, 4-6-2-6-0-6. Na ir mūsų vėlgi jaunasis Edas Butvilas kovoja ir man, kaip jau man atrodo, kalbėjom kažkada, man įdomiausia darosi, aš jau mažiau Berankį ten, na, sužaidė, man įdomiausia, kaip vaikinas nusekasi, nes pirmiausia, todėl, kad jis išugdytas Klaipėdoje be valstybinių lėšų, privačiame klube vaikinas ir sėkmingai kovoja, tai ir laimėjo vieną turnyrą dvejetose pasiruošdamas, vienetose pralaimėjo savo dvejetų partnerį finale tik tai. Na ir dabar Australian Open jaunių pirmą etapą įveikė, antras kažkada čia artimiausių metų bus, tai mane tas labiausiai žavi ir man jau tenise įdomiausias dabar vardas Lietuvoje yra Edas Butvilas ir kaip jam seksis. Kaip jūsų tenis. Suprantu tą tavo tokį požiūrį, bet aš Edui Butvilui linkėčiau pasiekti tokią karjeros, pavadinkim taip, net aukščiausią raketę, kokią Ričardas yra turėjęs, tai jeigu bus tokio lygio karjera, tai bus jau sėkminga ir labai sėkminga. Nėra taip paprasta tą šimtuką pasiekti ir tiek metų jame būti, tai aš gal Ričardo taip nenurašyčiau, nors jis man ir daug džiaugsmingų ir daug skausmingų emocijų yra sukėlęs, bet čia visas sporto žavesys yra, tai aš tos karjeros tikrai taip nenurašyčiau, manau, viskas gerai. Vėl, buvo aukštesnio, taip, grunto specialistas pirmam raunde buvo, bet aukštesnio reitingo žmogus, jis buvo nugalėtas. Kai mes kalbam apie elitinį varžovą, na, aš iš karto jau pasakiau, kad taip, pirmą raundą tikėsios, kad vis tik jis laimės, ir tada jau mes tuo čia ir pabaigsim. O ten, ar jis laimės 6 geimus, ar jis laimės 10 geimų, tai ar 5 setos, aš nematau jokio skirtumo, pralaimėjimas yra pralaimėjimas. Tai iš to vietoj viskas čia gerai, vienas aukštesnio reitingo žmogus nugalėtas. O dėl ledo, taip, vilčių tikrai yra nemažai, bet vis tik aš gal tokį ilgalaikę perspektyvą norėčiau pažiūrėti ir tų sportininkų, kurie yra ten top 5 jauniuose pasaulyje. Richardas buvo numeris vienas pasaulyje jauniuose ir jis laimėjo, man atrodo, du Grand Slamus, jei neklystu, jis tikrai juos Open laimėjo ir man atrodo ir Wimbledon laimėjo jauniuose, gal aš klystu. Orange Bowl'as tik tai, man atrodo, pasijaunį. Tai gali būt, galbūt aš klystu. Bet bendrai, tenise tokių, kurie, tarkim, ten 15-16 metų yra numeris vienas ar ten numeris 5 jauniuose ir tada pereina per laiką, pasiekia kažkokį tai rezultatą suaugusiuose, yra vienetai. Labai, labai, labai retai tai vyksta. Todėl, kad tai yra tiek techninė ir tiek psichologinė sporto šaka, jog prognozuoti kažko tendenciją pagal tam tikro amžiaus grupę yra pakankamai sudėtinga ir tai retai vyksta. Vienintelis, sakyčiau, pastarųjų metų to išimtis, šiaip yra mūsų kaimynė Lenkė, Iga Svetek, kuri natūraliai buvo numeris vienas jauniuose, tada jai pavyko laimėti French Openą 2 metus atgal, ir labai linkiu jai neturėti mūsų kitos kaimynės iš šiaurės, tai yra Jelenos Ostapenko karjeros, kur tai buvo vienas turnyras ir tada keli turnyrai po to, ir tada
pati nepastoviausia karjera, kokia tik yra įmanoma. Nes laimėti jaunam tokį dalyką kaip French Open, tarkim, su 3 milijonų prizo fondų, kai tau dar 11, ne visi su to susitvarko. Tai labai tikiuosi, kad Iga, ir šiandien žiūrėjau jos mačą šiek tiek, kur tikrai Rumunija ją kabinosi ir panašu, kad pas ją yra jau ir kovos, ir noro, ir sugebėjimo keisti taktiką, kai jos pagrindinė taktika neveikia. Tai kaimyniai palinkėčiau sėkmės, kad jis surastų savį tos kovos ir turėtų fantastišką karjerą. O dar tenis reikėtų nepamiršti, jog mūsų Lietuvos mergina Justina laimėjo 25 tūkstančių turnyrą. Pastebėjot, nepastebėjot? Pastebėjom. Ir čia tas rezultatas, jos reitingas datuoju metu yra toks, kad jau jinai gali būti net ant Grand Slam kvalifikacijos ribos, kad iš principo, jeigu jinai pateiktų ten aplikaciją, patekti į Grand Slam kvalifikaciją, galbūt net ten ir pavyktų. Jis nėra tokia ir jauna, jinai klistų 25 metai, bet ypatingai merginose brendimo laikotarpį gali būti labai skirtingi ir tikrai yra tokių atvejų, kur ir tikrai vėlesniam amžiui supykina karjerą, ten pradėjus rimčiau žiūrėti į sportą ir taip toliau, tai man tai dar vienas toks pavyzdys, jog turim dar vieną sportininkę, kuri siekia rezultato ir tiesą sakant, pakankamai neblogai. Nes tenisas yra hierarchinis sportas, tu ten turi po truputėlį išsikapstyti į tą priekį. Aišku, užtenka vieno rimtesnio rezultato ir tavo reitingas iš karto šoka, bet dar į tą turnyrą patekti reikia. Tai tikėkime, kad jai pavyks. Jo, tai Justina, dar galim pasakyti ir tokį dalyką, kad, na, sakykime, pernai vasarį buvo tik 602 raketė. Taip. Dabar sausis jau 300. Tai realiai per padvigubai pagerino savo pozicijas. Tai va, tai įdomu, kiek jin dar gali eiti į priekį ir kokią dar poziciją ateity turės, kaip pagal reitingą. Taip, tai aš bet kokiu atveju grįšiu prie to, kad jeigu tu patenki į šimtuką ir dar sugebi jame išsilaikyti, tai yra gerai apmokamas sportas, taip jisai turi ir pakankamai didelius kaštus, nes keliauti ir gyventi kažkur tai nėra nemokama, tau reikia pasidengti šitos dalykus, tai labai tikiuosi, kad pavyks užsikabinti už šito šanso, į vieną kitą turnyrą geresnį iškovoti šiek tiek daugiau taškų, pakilti reitingę, tada iškovoti šiek tiek rezultatų ir galbūt turėti tikrai sėkmingą karjerą. Ok. Mane Šešryčkos tiesiog nieko nebesitikius manęs. Man atrodo, kad jis manęs jau nebenustebins, nors aš labai norėčiau to, bet netikiu nors tu ką. Nu, ten matysim, aišku. Na, galvoju, kad jis yra ten, kur jau jo yra ribos. Kas žino, ar jis daugiau kažko nustebins. Galbūt kokia viena kita pergalė dar ir gali pakrist prieš aukštesnio reitingo daugiau. Tai manau, kad čia yra tai, ką turim ir tuo turim džiaugtis. Nes vis tiek tai bet pirmasis mūsų tenisininkas tokiam lygiai kaip bebūtų. Taip, bet gal aš tai sakyčiau, nereikia žiūrėti į tai per Grand Slam perspektyvą. Aš suprantu, kad Grand Slam yra tik 4 ir tai yra, na, iš principo laimėti Grand Slam tenisininkams turi būti yra svarbiau negu olimpinės žaidynės. Ypatingai vertinant pastaruosius 20 metų, kai truputėlį įdomiausios statistikos. Atmetus Džokovičių, Federerį ir Nadalį, per pastaruosius 20 metų, man atrodo, tik Mirėjus laimėjo 3 ir Vavrinka laimėjo 2 Grand Slamus. Niekas nėra daugiau vieno laimėjęs. Jie susišlavė viską. Tai Grand Slamo kaina jinai yra išaugusi beprotiškai. Vien dėl šitos fenomenalios kartos. Bet aš asmeniškai, na, ko aš palinkėčiau Richardui ir ko labai norėčiau, kad tarkim jam pavyktų laimėti vieną ATP 250 turnyrą. Tai būtų tam tikra karjeros pergalė ir pasiekimas, jam yra tekę būti finale. Finalas ir nebuvo taip, kad tam finale jis neturėjo šansų, jis turėjo šansų, bet nesužaidė trečio seto. Tai aš tikiuosi, kad dar pateks ir šį kartą jau būnant virš 30 metų brandoj, jau bus tas noras ir tas noras rezultate netaps perdegimų ir masę klaidų. Ok. Tai labai smagu, kad šį kartą jau virš valandos mes ir vis dar laivas veikia.
ir turim žiūrinčių. Vis dar laukiam atsakymo, kas nutiko prieš savaitę, bet to atsakymo vis dar nėra. Tai einam toliau prie dar vienos Regimanto mylimos temos. Mes jau kiek aš esu su juo anksčiau kalbėjęs ir Facebook'e matyti apie antidopingą, irgi kaip ir apie dviračius arba žiemos sportą. Nedaug pavalgyti, daug pakalbėti. Ieva Domavičiūtė buvo sporto arbitražo teisme. Tas bylos nelaimėjo, paliktas sprendimas toks, koks buvo. Ir niekas ten nepasikeitė. Lauksim šių metų pabaigos. Rudenį jau turėtų baigtis diskvalifikacija rugsėjo 15 dieną ir Ieva galės vėl pradėti sportuoti. Regimantai, esi labai plačiai pasisakęs Facebook'e vienam poste apie tai. Esu. Ir žinau, kad tau yra ką pasakyti apie tai. Tai tu, jeigu būtum toje vietoje, tu kai sąsą net nebūtum kreipęsis. Kiek ne, aš nebūčiau. Ta prasme, be laboratorijos testų aš nebūčiau kreipęsis, nes nematau tam prasmės. Čia truputį nepadarant pusvalandžio mano monologų. Tai vada, kai įdeinėja vaistus, kuriuos kiekvienais metais vis įdeda draudžiamų preparatų sąrašą, kurį patvirtina ir išplatina. Ir šiaip tiek sportininkų, jeigu sportininkai neturi trenerių, tai yra jų asmeninė atsakomybė sekti šitos sąrašus ir iš principo prisižiūrėti. Dabar, bet tai net nėra svarbu. Pasiteisinimas per maistą, aš asmeniškai jo netikiu. Ir beje, ta versija buvo kelis kartus keista. Tai čia dar vienas dalykas. Tai yra pats dažniausias pagautų dopingą vartojančių pasiteisinimas, jog tam tikri preparatai atėjo per maistą. Dėl to, kad problema, jog dažnai sportininkai, kai jie yra pagauti, jie užsiima gynybinę poziciją ne prieš savo bendruomenę, bet tą piarinę prieš žmonės. Nes dažnu atveju, ypatingai, tarkim, Jeva, na, yra valstybės išlaikoma, pavadinkit taip. Ir jai reikia atrodyti, na, iš principo, kad žmonės jos nenuteistų. Ji sako, žiūrėkite, yra tų ir tų medžiagų tokiam ir tokiam maiste. Aš viršiau normą. Deja, tai yra labai mažai tikėtina, kad taip įvyktų. Aš žinau, turbūt apie 20 keisų, kur buvo pasakojama, jog per maistą atėjo tam tikros savybės, ne vienas nelaimėjo. Nelaimėjo dėl to, kad jiems yra pasiūloma net iš tikrųjų nuvažiuoti į testą, ten nuvažiuoti į laboratoriją, pasidaryti testus ir iš principo įrodyti, kad tavo kūnas realiai su tam tikrų kiekių, nu, racionaliu kiekių maisto, kuris turi šitą, gali va tokį kiekį kraujyje pasiekti. Ir tiesiog tai yra neįmanoma, nes taip neįvyksta. Pakalbėsiu apie vieną labai panašų atvejį, kuris yra įvykęs, bet truputėlį vėliau. Kas man šito istorijoje nepatiko labiau, man nepatiko rinktinės daktaro pozicija. Ir dėl ko aš labiausiai ir pasisakiau tada, kai aš pasisakiau. Nes ką jis pasakojo, kad šitas preparatas visiškai nepadeda ir kluotojams, nes jis nepadidina, pavadinkim taip, ištvermės sportavimo, na, varžybų metu. Jo buvo tokia idėja. Tai yra visiškas melas, absoliutus melas, nes šitas preparatas, jeigu mes kalbėtumėm bendrai, ką širdies stimulantai suteikia sportuojančiam organizmui. Širdies stimulantai sportuojančiam organizmui, jie duoda naudą treniruotėse. Tai reiškia, jog tu galėtum, kai tau reikia turėti tas ekstremales treniruotės, siekiant padidinti plaučių galimybės ir širdies darbo galimybės, tu gali treniruotis be trukdžių. Ir ten yra tikrai daugybė vaistų naudojama, daugybė preparatų, tai nereikėtų vaistais vartoti. Dauguma jų yra visiškai legalūs ir juos vartoja. Ir būtent šitas higaminas, jeigu teisingai prisimenu jo pavadinimą, yra vienas iš tokių. Ir ji suteikia ilgalaikės galimybės labai sudėtingai treniruotis, kas galutiniam rezultate, jeigu tu labai sunkiai treniruojasi, sunkiau negu iš principo šiaip tavo organizmas galėtų, tu gali pasiekti geresnę formą, įgauti, na, pavadinkim taip, geresnį ištvermę ir taip toliau. Tai ir rezultate per varžybas parodysi geresnį rezultatą. Tai šitoje vietoje man labai nepatiko daktaro aiškinama pozicija, nes jis yra tiesiog melaginga, protekcionistinė savo pusės.
aš nesimsiu sprendimo, aš sakiau, net ir tada aš nekaltinau, kad sportininkė žinant vartoja tą preparatą. Aš nežinau tokių dalykų, tai aš ir nesimsiu kaltinimo. Aš galiu nuspėti, kas įvyko, bet na, nenoriu spėlioti, nes tai bus tiesiog spekulacija. Yra vienas atvejis panašus įvykęs, bet tai yra ne per maistą. Astma sergančiam dviratininkui, vienam mano mėgstamiausių dviratininkų, Kristoferiui Frumui. Kas jam įvyko, jisai vartoja, nu, jis daugybę metų yra astmatikas. Per Vueltos varžybas, kuris jis vėliau laimėjo, jo testas parodė šiek tiek aukštesnį lygį astmos vaisto. Kuo ten buvo ta situacija ypatinga ir jis iš tikrųjų nevažiavo į laboratoriją, bet jis laimėjo teismą. Ir buvo atšaukta jo diskvalifikacija, kuri šiaip ta diskvalifikacija net neegzistavo, na, bet jis buvo didžiulė žvaigždė, tai natūralu, kad ten toks rezonansinis atvejis buvo. Esmė, kas ten susidarė, jog niekas nesiginčia, net prancūzų žurnalistai, kurie yra labiausiai antidopingo, turbūt nusiteikė ten dėl ilgos Armstrongo istorijos dviračių sportą ir taip toliau, net jie nesiginčia, nes jie po etapų darydami interviu su Kristoferiu sutiko, kad jis labai stipriai kosėja ir jam buvo jis nepagaudavo net oro ir taip toliau, jog jam buvo suaktyvėjusi astma. Dėl to nesiginčia net prancūzų žurnalistai. Antra, jis turėjo teisę pasiimti per tas varžybas vadinamą į TUE. Tas TUE tai yra traumatic exemption, tai yra išimtis iš taisyklių, jog lenktynių daktaras tau gali leisti vartoti arba kitą vaistą, efektyvesnį valdyti, tarkim, astmai, šiuo atveju astmai, arba iš vis neleisti na vaistą, kuris yra visiškai draudžiamas, nes tam tikri vaistai iki tam tikro lygio leidžiami, kuris tau iš principo tam panaikintų lygą. Bet jis yra pats pasisakęs prieš šitą ir asmeniškai nėjo lenktynių daktaro. Ir kitas dalykas, jis turėjo 12 testų, nes jis pirmavo jau 12 dienų ir turėjo 12 testų iki tol, visi buvo neigiami. Na, arba tiksliau, ta medžiaga buvo iki toleruotinos ribos. Kodėl ten tas teigiamas testas buvo? Ten susidėjo daugybė dalykų. Pirma, tai yra aukštikalnės, nes aukštikalnėse yra mažiau oro. Išsekimas iš principo labai priklauso, kada tau padarys testą, jeigu tau padaro dažniausiai iš karto po etapo, po 5 valandų pasivažinėjus kalnais virš 2 km aukštį virš jūros lygą, organizmas yra išsekęs ir ten susidarė tiesiog visos sąlygos, kurios iš principo leido daryti tą įtarimą, jog tai nėra tyčinis pažeidimas, tai nėra per didelė vaisto dozė sunaudota. Ir dar, kas buvo svarbu, jog visiškai nesusijęs, vienas Pietų Afrikos rimtas, jeigu neklystų, Pietų Afrikos universitetas buvo padaręs tyrimą būtent su šituo vaistu ir jie sakė, išsikimo momentu šitas vaistas turi galimybę permušti vados paskiriamą tą lygį, kiek galima išnaudoti. Tai sakau, grįžtant visiškai prie šito Adamovičiūtės atvejo, aš nemačiau jokių galimybių laimėti CASA, nes buvo keistos įvykių versijos, testas darytas Lietuvoje, kiek pamenu, nėra jokių aukštikalnių, antra, testas darytas net ne po treniruotės, kiek pamenu, o tai buvo namuose, kai organizmas buvo pailsėjęs. Nebuvo jokio racionalaus paaiškinimo, kodėl jis gali būti neįmus. Jokio. Ir tada tiek daktaro versija, tiek advokatės pertikti jos žodžiai. Aš apie federacijos buvusį vadovą, kuris patikinėjo, kad jeigu esi olimpinės rinktinės narys, tai tada nebėra tikslo vartoti dopingą. Tai čia, bet čia kosmoso naujienos, tai aš apie jas net neaptarinėsiu. Tai gal nenueinant į pusvalandžio diskusiją jau ir taip per daug laiko sudėjau, bet aš nemačiau priežasčių, dėl ko jie galėtų laimėti. Nu, Marčiau, turi ką paoponuoti Regimantui šitą? Na, aš dopingo nemėgstu, vartojančių dopingą irgi nemėgstu, tai neturiu ką ir pridurti. Sakant, man iš esmės kaip lietuvių yra gėda, kai mūsų tautiečius pagauna tokiais atvejais ir tiek. Neturiu ką pasakyti. Aš irgi nepridursiu, jeva, minimaliai tekė ir susidurt, kai turėjau reikalų su irklavimo federacija, tai
manau, kad atsitiktinai ten jau labai atsitiktiniais atvejais gali viršyti tas normas viskas ten ir visa kita, bet čia detalės. Tai va, tai Jėvos palauksim sugrįžimo, ten bus matyt metų pabaigoje kaip ir kas. Turbūt su Donato Vištartaitė į dvivietę arba vienvietės matysim. Ką, mes beveik 1,5 valandos galima dar tokiu verti dalykai paminėjimo, galbūt plaukimo federacija patvirtino, kad Rūta Meilutytė su rinktine dalyvaus to veikloje, bet mes čia turbūt nieko naujo nuo pirmos laidos nepasakysim, kai kalbėjom apie plaukimą, viską tik laikas parodys, važiuoja ir važiuoja, galim sėkmės palinkėti. Tai va, lietuviškų akcentų ir ką, tiek daugiau kalbėjom, dar turit ką pridurt, kas jums aktualaus iš šios savaitės buvo įdomaus pastebėti. Gal dar nepaminėjom, kad mūsų va, apie rankinį kalbant, kad atsistatydino vyr treneris. To dar tą faktą praleidom turbūt, aišku, gal dar sugrįšim kalbėdami vėliau, bet va, faktas yra faktas, kaip sakant, atsakomybės treneris nesikratė. Manau, kaip sakiau, nu, gan geras žingsnis tiek, tai parodo galbūt apie kažkokią savigarbą į pačio trenerio. Nepaisant to, atsiprašau, kad tariu, kad tas žaidimas lyg ir nebuvo labai ten, sakykime, labai tragiškas, ne? Nu, bet vėlgi, buvo iškelti rezultatai, treneris jų nepasiekė, kaip sakant, prisiema atsakomybę. Mes praeitą savaitę tą palėtėm temai, bet iš tikrųjų man buvo labai keista. Aš įsijungiu, žiūriu rungtynę su pirmadienį, būtent su norvegais, ir man į aikštę išėjo kita komanda. Jie atrodė visiškai kitaip, natūralu, jau antram kilinį ten lygių skirtumas sužaidė. Bet polime nebuvo to pasimetimo, nežinojimo, ką reikia daryti. Čia gali būti ir žaidėjų perdegimas, ir kiti dalykai, bet mano nuomonė, kai nebebuvo spaudimo, kažkaip visiškai kitokia mes rinktinė su pajėgiausia grupės komanda matėm. Tikrai kitokia. Tiesą sakant, negaliu pasakyti, koks buvo tikslas ir kodėl jis atsistatytino ir ar jis negali tęsti. Aš tai nematau tokių priežasčių. Net ir po, pavadinkim taip, sąlyginai nesėkmingų ten čempionatų, nematau priežasčių, kodėl negalėtų tęsti. Ir šiaip tiesą sakant, Lietuva po tokio skirtumo atvedė žmogus ir atvedęs anksčiau negu žadėjo, nes sakė per 5 metus, atvedė per 3. Tai galbūt persigalvos, gal, ta prasme, aš nesakyčiau, kad čia tik tai trenerio problema, gal yra ir kitų problemų, kodėl žaidėjai nebuvo nusteikę. Na, kaip pagyvensim, pamatysim. Galvojom, kad gal top 3 išsirinkt savaitės, o jeigu taip, Regimantą išrink ateinančio savaitės topinį highlightą, kas tavo gyvenime sportiniam bus, ką tu, ko lauki, kur bus naujos kalėdos? Naujos kalėdos? Tai naujos kalėdos, iš tikrųjų, laukiam tų naujų kalėdų Andrėjaus Europa Cup'e. Tai tikėkime, kad nebus tos 3 raidelių DNF nefinišavimo ir pirmojo važiavimo, nu bent jau tegu būna DNF 2. Bet pamatysim pagal pirmąjį, kad pirmajam, tarkim, pateko į 10-uką ar kažkas panašaus, na gerai, visos trasos nebaigė, bet jau kažkoks rezultatas užfiksuotas, kur tu gali pamatuoti. Tai gal man būtų tai vienas iš tokių highlightų ir tiesą pasakius, turbūt sieksim Lietuvos klasikinio slidinėjimo sprintų varžybų pasižiūrėti, ten Modestas turėtų tikrai laimėt, na nebent Latvijas tai atvažiuos ir pabandys mesti kažkokią, mesti iššūkį. O daugiau, tiesą sakant, dabar yra prieš olimpinis laikas ir nelabai jau ir te turėsim kitų startų, apart to, kad, na, tikėkime, kad turėsim antrą lietuvių jaunių Grand Slamo čempioną ir arba vienetose, arba dvejetose Edui pavyks laimėti. Tuo ir palinkėkime. Marčio, koks tavo highlightas būtų išeit pagaliau į laisvę ir pamatyti gyvai rungtynės? Kad mano highlightas tas vat išėjimo pribotas daktarų kol kas pagal pradinės prognozės iki sekmadienio. Sėdžiu sėkmingai namie, va, toj pačioj vietoj, kur dabar mane matot. Tai va, tai tiek ir tų highlightų kol kas.
Na, aišku, man tai smagu. Prasideda mano kontrolinių futbolo rungtynių sezonas trečiadienį, pirmą kartą gyvą realų futbolą pamatysiu po poros mėnesių pertraukos. Tai ir šalia visko. Ką, kolegos, va, lygiai pusantros valandos galėtumėm visada taip sutilpti. Ką, dėkui turbūt už pokalbį. Galim atsisveikinti, padėkoti vieni kitiem ir po savaitės vėl. Mes čia tokia gražia tradicija visai tampa, tas pirmadienį 7 valandą tiesiogiai. Taka, ačiū, kolegos, kad buvot. Kitą pirmadienį greičiausiai be manęs, nes panašu, kad buvo pakeistas tvarkaraštis Lietuvos krepšinio lygos, vat, dėl tų visų COVID-ų ir nustumė į pirmadienį mūsų. Jau, kai sekmadienį paleis, tai... Jau, jau paleis, tai... Tai iš karto vat, pirmadienį vakare, kaip sik teks sakant, viešėti pas valyje, nu, tai vat, tikėtina, kad be manęs. Norėjau sakyti, nors be plaukų, bet pasileis plaukus. Jo, tai čia sekmadienį bus. Pirmadienį jau viskas jau bus tas išgaravęs paleidimas. Na. Tai ką, dėkui, kolegos, ir iki susimatymo vėliau. Iki. Čia.